Baltikum išmanioji televizija jau bet kuriame ekrane. Atsinaujinusi su Android TV privalumais ir papildomu turiniu. Atsisiųskite tiesiai į televizorių. Baltikum programėlės jūsų ekranų ieškokite Google Play parduotuvėje. Baltikum – naujos kartos televizija. Gegužės 25 dienos trečiadienio laidoje. Laikinasis administratorius pradeda darbus akcinėje bendrovėje Lifosa. Mykolaus Daukšos bibliotekoje pristatyta kūrybiškiausia praėjusiais metais knyga Šaltienos bistro. Rotušėje vyko ypatingas litvakų muzikos koncertas. Vakar, gegužės 24-ąją, bendrovėje Lifosa darbus pradėjo finansų ministerijos paskirtas laikinasis administratorius uždaroji akcinė bendrovė Finansia Guru. Laikino administratorios funkcijas užtikrins Egidijus Kaselis. Laikinasis administratorius lankėsi Lifosoje, kurios veikla sutriko po to, kai netiesioginiam jo savininkui Rusijos oligarchui Andrejui Melničenkai dėl karo Ukrainoje buvo pritaikytos Europos Sąjungos sankcijos. Egidijus Kaselis detaliai susipažino su esama situacija, aptarė įmonės veiklos ir valdymo procesus su gamyklos administracija. Svarbiausias jų siekis – išsaugoti trąšų gamyklos turtą, atnaujinti gamybą ir kiek tai įmanoma išlaikyti darbuotojus. Ketiname kuo greičiau paruošti medžiagą, kurią remintis būtų pagrįstas tolesnės gamyklos veiklos testinumą sankcijų kontekste. Taip pat būtų užtikrinta tarptautinė prekyba, logistika ir tarptautiniai atsiskaitimai. Viena pagrindinių užduočių užtikrinti, kad būtų laikomasi Lifosai taikomų tarptautinių sankcijų. Todėl nuolat tikrinsime su tuo susijusius procesus, o kartu įdėksime sistemą, kuri leis efektyviai kontroliuoti ir įgyvendinti su sankcijomis susijusius sprendimus, sako Egidijus Kaselis. Tarptautinių sankcijų įgyvendinimą ir įmonės veiklos testinumą laikinasis Lifosos administratorius įgyvendins kartu su partneriais, tarptautinėmis audito kompanijomis ir advokatų kontoromis. Po susitikimo su laikinuoju administratoriumi meras Valentinas Tamulis sakė, tikis, jog tai pirmasis žingsnis, kad įmonės veikla būtų atnaujinta ir būtų išsaugotas įmonės turtas bei darbuotojai. Na, aš noriu pasidžiaugti iš tikrųjų, kad Seimui priėmus įstatymą tas laikinasis administratorius akcinė bendrovė Lifosa jau yra paskirtas. Atstovas būtent pareiškė norą iš karto susitikti ir apsišnekėti tą situaciją. Tai jau vien tai turbūt džiugina, kad tikrai norima bendradarbiauti. Aš domėjausi tiesybę pasakius, kokios galimybės Lifosai grįžti į tą pradinę veiklą, aišku, kaip tie atsiskaitimai, kaip produkciją galės realizuoti, kaip žaliavas galės pirkti viskas. Taip pat domino ir ar savivaldybė turės galimybę gauti iš Lifosos mokesčius, kurias ir anksčiau gaudavo, tai turiu manį nekilnojamo turto mokestį, žemės mokestį. Taip pat priminiau atstovui, kad Kėdainių miestas švenčia 650 metų jubiliejų, o Lifosa dažnai būdavo mūsų kultūrinių renginių rėmėjas, tai ar bus galimybė šiemet sulaukti tos paramos, tai tokius klausimus aptarėme ir susitarėme nuolat palaikyti tam turi ryšį. Sutarėm taip, kad po dviejų savaičių apsilankysi Lifosai, kad jau žinot, kaip pajudėjo Lifosos veikla, nes iš administratoriaus mačiau nusiteikimą tikrai, kad ta įmonė grįžtų, testų veiklą ir žmonės turėtų darbus, mokėtų mokesčius įmonė. Be abejo, šiandien dienai tu gamyklai dirba kažkur tai apie 240 atrodo žmonių, bet kaip žinome, kad virš 1000 dirbu, neklystų, paskutiniais duomenimis apie 30 žmonių jau yra išėję iš tos gamyklos, nu, patys išėję savo norų, susiradę darbus kitur. Dalis darbuotojų atostogose, dalis jau yra prastovose, tai manau, kad pradėjus laikinai administruoti šią įmonę, po biškutį turėtų grįžti viskas į savo vėžes, bet ar grįš į tą pradinę padėtį, kurį buvo, na, šiandien dienai yra iš tikrųjų sunku pasakyti. Mykolaus Daukšos viešojoje bibliotekoje pristatyta kūrybiškiausia praėjusiais metais pripažinta knyga Šaltienos bistro. Tai debiutinis jaunos autorės Ievos Dumbrytės romanas, kuriame farso bei grotesko elementais atskleidžiamo šiuolaikinės visuomenės socialinės patirtys. Tačiau šalia kasdienių sunkumų vaizdinių brėžiama unikali fantastiškais elementais prisodrinta linija, o teksto prasmės gylis leidžia patirti įvairiausius šių laikų besiformuojančiai asmenybei kylančius iššūkius.
Visų pirma, norėjau išreikšti turbūt savo egoistinį absoliutų poreikį tiesiog rašyti ir būti išgirsta ir turėti skaitytojų. Tai turbūt tas pirmas, sunku netgi tai nuslėpti, bet iš esmės, ką apskritai duoda knyga, kaip knyga, kad tu gali pamatyti įvairias patirtis, išgyventi kitų žmonių gyvenimus, nebūnant tuo žmogumi. Tai man atrodo, kad mano knyga gali duoti tai, kad štai yra kažkam, kam dar labai blogai tokioj pat situacijoje ir jis nepaisant to išsikapstė, gal ne į pačią geriausią vietą išsikapstė, bet išsikapstė. Ir aš manau, kad nebūtina padaryti klaidą, kad iš jos pasimokytum, tai gal knygos tą ir duoda, kad kažkiek kad aš galiu dalį klaidos patirti ir per filmą, ir per knygą, ir per pažintį, tai mano knyga turbūt yra vienas iš tų elementų. Iš esmės knyga ir yra apie istoriką, kuris eina dirbti į virtuvę. Tai tam tikra prasme istorijos yra įpinta tame, bet istorijos kaip tokios pačios, kad ji nėra dalis to keisto socialumo, kuris yra aktualus mūsų laikais. Ir pagrindinis veikėjas yra istorikas, o šiaip negalėjau naudoti labai daug istorijos, nes tas žmogus toks yra šiek tiek pasimetęs, žlugęs, gal ne visai pats atsimena tą istoriją, tai stengiausi tos istorijos taip labai daug jau ir nekišti. Gal vieną kitą pasakymą pabarščiau, bet nedaugiau. Tai būtent iš ko susideda jūsų knyga, ar tai yra kažkokios patirtys, ar sakot, kažkokie perskaityti kūriniai, vat būtent iš viso, koks tas siužetas ir būtent kiek tai jūsų pačios asmeninės galbūt patirtys? Tai yra visiškai mano asmeninės patirtys, aš dirbau virtuvėje, keletoj virtuvių ir vienoj teko dirbti rimčiau, kur buvau virėja. Ten net nebuvo šefo statuso, buvau virėja ir tiesiog aprašiau apie tai, koks vis dėlto vyksta magiškas, keistas, groteskiškas, tamsus ir įdomus gyvenimas, kur daug kas sako, kad tai yra šiek tiek socialumo tame, kur nuveda sunkus darbas, kaip žmogus jaučiasi būdamas beviltiškose situacijose, dirbant, kai jis negali išsisukti iš to rato ir kai dirba ir tampa tuo, kas yra aplink jį ir jis tampa jau pats nebe jisai. Tai tam tikrą prasme galima sakyti, kad knyga ir yra apie darbą. Tiesiog kelionė nuo žmogaus, kai jis ateina į darbą ir kai jis iš jo išeina. Koks jis buvo prieš tai, koks jis tampa po to ir ką iš to jis įneša. Būtent knyga pripažinta kūrybiškiausia, tai būtent kokius tos simbolius naudojat, kokias tas galbūt kažkokias siužetinės linijas. Šiaip nežinau, labai sunku iš visų suprast, man atrodo, kiekvienam žmogui, kas vis dėlto iš tikrųjų yra tas kūrybiškumas, nes man kartais atrodo, kad kūrybiškumas gali būti netgi labai blogas dalykas ir kartais nuvesti kažkur siaubingo ant kryptin. Yra kūrybiškų knygų, kurios nebūtinai gali būti geros arba lengvai skaitomos arba malonios arba šiaip geros, nežinau. O kodėl kūrybiškumas, man tikrai labai sunku paaiškinti. Skaitytojui nemanau, kad reikėtų ieškoti kažkokių prasmių, vartyti žodyną ar panašiai. Jeigu skaitytojui tai atliepia su kažkuo, ar jis gali savo gyvenime tą atrasti kasdienybėje arba pats susigalvoti prasmę, aš taip kviesčiau skaitytojui ir daryti, negalvojant apie tai, kaip yra gilu ar negilu. Kad vis dėlto tai turėtų būti lengvas skaitimas. Aš norėčiau tikėti. Kokie kūrybiniai planai iš viso, kas skatina? Skatina kurti gyvenimą, skatina kurti absurdas, kasdienybė, darbas, pažintis, keisti žmonės, nekeisti žmonės, istorijos, tėvų, mano pačios istorija. Rašyt, dirbt, rašyt, gyvent paprastą žmogus gyvenimą ir nepaprastą žmogus gyvenimą, visus gyvenimus, kurie išeis. Kokios temos domina, apie ką? Mane domina vaiko praradimas, mane domina tėvystė, mane domina praeitis, tėvų, senelių, istorija, apskritai patie žmogaus istorija, kuri prasideda nuo labai labai seniai. Kėdainių rotušėje įspūdingų koncertų pristatytas Lietuvos nacionalinės filharmonijos projektas Litvakų muzikos keliais. Tai unikali 500 egzempliorių tiražu išleista vinilinė plokštelė, pavadinta Šviesiam atminimui, kurioje sudėtus kūrinius atlieka Čiurlionio kvartetas. Šio vakaro koncerto priežastis tai naujai išleista Čiurlionio kvarteto vinilinė plokštelė ir jos pristatymas. Plokštelė vadinasi Šviesiam atminimui, yra antrus metus besitęsiantis projektas Litvakų muzikos keliais. Tai tik išsileidom ir šiuo metu darome 7 koncertų turą
po Lietuvą. Pristatydami plokštelę atliekame muziką, kuri yra rašyta plokštelėje. Tai yra trys kompozitoriai žydų kilmės litvakai, pavadinkim taip, Anatolijaus Šenderovo kvartetas, tada Džordžo Geršvino lopšinė. Kaip žinia, jo šeima kilus iš Lietuvos. Ir nemažai dėmesio skyrės Faustas Latėnas savo kūrybai, būtent jo kūrinys antras kvartetas, styginis kvartetas šviesiam atminimui. Būtent dedikuotas išeiviams, draugams, 80-ais metais išvykusiems, emigravusiems žydams, žydų kilmės draugams. Tokia simbolinė sąsaja su pačia plokštelė. Šiuo metu dėja iškeliavęs ir Anatolijus Šenderovas anapus ir tas pats Faustas Latėnas. Šį projektą Litvakų muzikos keliais remia Geros valios fondas. Taip pat mes bendradarbiavome su žydų litvakų bendruomenė, rengdami šitą koncertų ciklą. Ir Gaono žydų muziejų, kur vyks pristatymas Vilniuje. Šiuose kūriniuose tikrai labai daug matom kolorito, žydiško kolorito, tačiau kiekvienas kompozitorius yra pasaulietiškas kompozitorius. Ten būtent jų kūryboje tiek Anatolijaus Šenderovo, tiek ir Latėno muzikoje. Mes girdim ne vien tik tai žydų melodijas, tačiau tas melodijas, kurios gyvuoja Lietuvoje ir ta samplaika, ta sintezė, kultūrų sintezė, ta labai, labai aiškiai jaučiasi. Iš litvakų muzikų giminės kilusio Anatolijaus Šenderovo unikalų kūrinį iš užmirštos knygos atlikęs tenoras Rafailas Karpis pasakojo, jog žydiškos muzikos lopšys – religinės giesmės. Labai džiaugiuosi galėdamas būti dalimi šio projekto, kūrinys, kurį atliksiu, neskamba plokštelėje, mes vadinam jį tokiu bonus treku, mes jį vadinam tokia kaip papildoma dovana žiūrovai. Tačiau tai yra kūrinys Anatolijaus Šenderovo, Lietuvos nacionalinės premijos laureato, kurio daug kūrinių skamba šioje plokštelėje. Ir kūrinys būtent ir skirtas prisiminti litvakų kultūrą, tačiau taip pat ir parodyti, kokia įvairia spalvė ir tolerantiška Lietuva visuomet buvo. Šio kūrinio istorija yra tokia, kad muzikos istorikė Jūratė Trilupaitinė rado bibliotekoje, Martino Mažvydo bibliotekoje, 1927 metais Kaune išleista veikalą iš žydų kultūros lobyno, taip jisai vadinosi. Ir ten buvusias melodijas, ant kurių buvo užrašytos neliturginės žydiškos maldos gėdamos per šabą, kompozitorius Anatolijus Šenderovas išplėtojo ir pritaikė įvairiam muzikos ansambliam. Ir būtent šitas kūrinys paties autoriaus sumanimu buvo aranžuotas taip, kad jame mes išgirstame labai daug skirtingų spalvų. Mes girdime tiek žydų kultūrai būdingas dermes, tiek lietuvių sutartiniam girdimus tonus. Ir tokiu būdu matome, koks gražus įvairias spalvis buvo tuometinis Lietuvos peizažas. O būtent žydiškai muzikai, vat, kas būdinga, kokie instrumentai būdingi, galbūt kokios tos melodijos? Na, žydiškai muzika yra labai skirtinga. Žydų muzika, kaip jeigu mes vakarietišką muziką, turbūt savo šaknis randa liturginėje muzikoje. Tai žydų muzika irgi taip pat atėjus yra iš tikėjimo, iš tikybos. Žydų muzika yra būdingos įvairios melizmos, įvairios gražus pagražinimai, jinai tokie skamba mums tokiais gražiais rytietiškais tonais. Tačiau žydų apeigose yra būtinas toksai žmogus kaip kantorius, kuris gieda pagrindinės maldas. Ir iš pradžių muzika būtent kūrėsi ėjo koja kojant su tikėjimu. Tai jai būdingas dvasiškumas, jai būdingas pastovus ryšys su kūrėju ir gili prasmė.
Ketvirtadienio rinkos aikštės numeryje skaitykite, Lifosa gamybą atnaujins birželio 1 dieną. Paskyrė laikinąjį administratorių, gydymo įstaigose pasikeitimai, jaunimui darbas, įmonei kompensacija, vaikų socializacijos centre paauglė įlipo į medį, ant kojų sukeltos visos tarnybos, nuo birželio didės socialinės išmokos, Krekenavos laukuose gardėjai smidrai, Ukrainos kaimynė Moldova baiminasi, kad Rusija puls ir ją. Ketvirtojoje parodoje šeimos stebuklas 7 rajono šeimų gyvenimo akimirkos. Skiltie ties riba 2 neblaivius vairuotojus pričiupo pareigūnai, dar vienas apvirto griovyje. Trašų vagystė iš buvusio darbdavio kainavo 4 teistumą. Įves pilietiškumo ir gynybos įgūdžių kursą. Per avariją nuo kelio nuvažiavo vaikus vežęs autobusas. Kol vyras parduotuvėje pirko cigaretes, vagis nušvilpė jo dviratį. Rubrikoje sveikatos injekcija pasikeitė gydytojų sąjungos Kėdainių skyriaus pirmininkė. Skaitykite nuolat atsinaujinantį didžiausio tiražo rajono laikraštį Rinkos aikštė ir karščiausias naujienas sužinokite pirmieji. Odontologijos klinika Todenta teikia terapinio gydymo, dantų protezavimo, chirurginės intervencijos, dantų implantacijos, estetinio plombavimo, dantų balinimo, profesionalios burnos higienos paslaugas. Klinikoje veikia skaitmeninė dantų gamybos laboratorija, kurioje dirba dantų technikas. Balandį seniorų mėno visoms dantų protezavimo paslaugoms, įskaitant ir implantaciją, suteiksime 10% nuolaidą. Džiaukitės norimą šypseną. Dirbame su valstybinė ligonių kasa. Mus rasite Mindaugo gatvė 13 42. Telefonas 8609 12285. Priklausomybė nuo alkoholio ir kitų svaigiųjų medžiagų yra laikoma psichikos liga. Ji nepaiso nei žmogaus amžiaus, nei lyties, nei išsilavinimo. Ši liga išsivysto per ilgesnį laiko tarpą, todėl labai svarbu pastebėjus pirmosius priklausomybės požymius laiku kreiptis pagalbos. Pats žmogus dažnai yra linkęs ignoruoti šią savo ligą, todėl artimųjų pastangos ieškoti pagalbos būdų labai svarbios sėkmingam gydymui. Norime tau pasiūlyti pagalbą. Priklausomybių konsultantai teikia nemokamas jums aktualias paslaugas. Kreiptis į priklausomybių konsultantus žmonės gali be gydytojo siuntimo. Konsultantai dirba tik mokslo pagrįstais metodais ir teisės aktų nustatyta tvarka. Specialistai laikosi anonimiškumo ir konfidencialumo principų. Didžiausia mūsų žmogiška stiprybė yra ryšys su kitais žmonėmis. Jūsų laukia konsultantės Dalia ir Rima. Paslaugos teikiamos Kėdainiuose ir Kėdainių rajone. Priklausomybės konsultantų paslaugų rajone organizatorius Kėdainių rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuras. Tas spaudimas gyvent neduoda. Nei matau, kaip reikia, nei girdžiu. Ai, tos kojos visai neklauso. Alio, Antanas. Tai kaip tu gyveni? Mėly senjorai, skambinkite sidabrinės linijos telefonu 8800 820. Pokalbis kaip ranka nuims. Sidabrinė linija. Kėdainių krašto muziejaus tradicinių amatų centre Arnetų name Radvilų gatvė 21 gegužės 25 dieną 17 valandą Langakių bendruomenės centro asociacijos diena. Langakiečiai mums dovanos rankdarbių parodą, kulinarinį paveldą, nuotaikingą muzikinę programą ir mėgėjų teatro trupės staigmeną. Kviečiame apsilankyti. Gegužės 26 dieną 19 valandą Kėdainių kultūros centre Pasąmonė šnabždėsiai – sapnai. Pasąmonė šnabždėsiai – sapnai. Šešėlių teatro spektaklis tragikomedija. 50 minučių. Režisierius Andrei Leliukich. Gegužės 27 dieną 17 valandą Kėdainių Mikalojaus Daukšos viešosios bibliotekos vidinėme kiemelyje Tarptautinis poezijos festivalis Poezijos pavasaris. Birželio 12 dieną startuoja Kėdainių kultūros centro projektas Atrask meną netradicinėse erdvėse. Renginių ciklas tęsis nuo birželio 12 iki rugpjūčio 7 dienos.
Projektas startuoja Birželio 12 dieną 18 valandą prie Kėdainių minareto. Grupės H2F Harp and Flute Duo koncertų. Arfa gros Aistė Baliunytė, fleita Vytenis Gurskis. Birželio 15 dieną 19 valandą prie sinagogų komplekso Senosios rinkos aikštėje Alytaus miesto teatro spektaklis Žydiška gatvelė. Birželio 17 dieną 19 valandą prie Sirutiškio dvaro Lietuvos nacionalinio operos ir baleto teatro viena veiksmė komiška opera Tarnaitė ponia. Liepos 14 dieną 20 valandą Didžiojoje gatvėje muzikinio projekto Dagna and Indeed koncertas. Akordeonais gros Laimonas Salijus, Sandra Viverskytė, Lukas Katinas. Vokalas Dagna Tamošiūnienė. Rugpjūčio 7 dieną 14 valandų 30 minučių Labūnavos Dievo apvaizdos bažnyčioje atlikėjos Sandros Lebrikaitės koncertas. Kviečiame apsilankyti renginiuose.